Laidą pristato Lidl. Nes su Lidl kiekvienas gali būti grilio talentu. Lidl grilio talentuose į kovą prieš Mindaugą Stasiulį stos 12-okas, kurio keptas varškės sūris bus skanesnis. Sūris, camemberts. Kebra, žaisim žaidimą valgoma, nevalgoma. Visa tai Lidl grilio talentuose jau netrukus. Valgoma. Sveiki, čia laida Lidl grilio talentai. Aš esu Vytaras Radzevičius. Šiandien esame nuostabioje vietoje, Neries regioninėme parke, Ausiutiškių regykloje. Ir šios laidos tema – sūriai. Netrukus supažindinsiu su laidos dalyviais, bet prieš tai nuvažiuokime į Lidl parduotuvę įsigyti produktų. Šios laidos tema – sūriai. Ir aišku, kaip galima apsieiti be lietuviško varškės sūrio. Vienas yra liesesnis, kitas riebesnis. Paimsiu kiekvieną po vieną, kad visiems užtektų pavalgyti. Ir gal tie žmonės, kurie šiandien gamins laidoje, yra vegetarai, bet aš, pavyzdžiui, kadangi šiandien irgi kepsiu vakare dar namie ką nors, tai aš sūrį tokį turiu receptą, kad visada jį apvynioju į šoninę, bekonų. Dar pasiprieskoninu kažkaip, žolelių, druskos truputį ir būna labai skanu. Jeigu norite kepti mažai, valgyti mažai, bet labai sočiai, tai be abejo tam geriausia tinka camemberų sūris, sūrių karalius. Receptų yra daug, nežinau ką jie gamins, aš tai paprastai pabarstau rozmarinu, truputį aliejaus viršaus, česnako užspaudį, suvynioji ir kepi. Na, o jeigu neturite laiko, tai nusiperkat štai šiuos paruoštus sūrius, iškepat, patiekėt, visi patenkinti, giria, sako kaip skanu, o jūs apsimetat, kad viską pats padarėt. Kur varškės sūris, tai akis raipsta ir nuo uogienių, nes sūris su uogienė, kas gali būti skaniau. Aš labai mėgstu, nežinau kaip jūs, pavyzdžiui, man mėgstamiausia yra vyšnių uogienė. Manau, pritiks labai prie mėlynių. Čia net gal nieko kep nereikės, tiesiog užsitepi ant sūrio ir valgai, kol kažkas kitas kepa. Labą dieną. Sveiki. Reikia nepamiršti programėlės Lidl Plus. Yra. Ir šiaip daug naudingos informacijos. Katalogai, maisto prekių ir ne maisto prekių. Viską gali rasti Lidl Plus programėlėje. Kaip įprasta Lietuvoje, tikėtai ir netikėtai truputį krapnuoja, bet tai mums nesutrukdys kepti sūrių. Ir metas susipažinti su laidos dalyviais. Mindaugas Stasiulis, TV3 laidų vedėjas, čirškinimo patirtis 12 metų. Arijus Traigys, grilio profesionalas, čirškinimo patirtis 6 metai. Jeigu man reikia gaminti kažkam specialiai, o dar tuo labiau čia kažkoks respublikinis konkursas, ar ne, Lidl grilio talentų, tai mane tai labai spaudžia ir man yra labai sunku. Dėl to atvažiavau su tokią poziciją, kad tiesiog praleisiu laiką gerai, bet nesvarbu, ką aš iškepsiu. Su grilium draugauju visada, visai artimas, ypač vasaros sezoną. Žiemą, aišku, rečiau, nes ir sąlygos oro dažnai neleidžia, bet vasarą visai dažnai. Savaitgalis neretai su grilium praeina. Pradėjau gaminti pakankamai anksti, ypač tuos saldėsius, nes jau mažam visada skaniau, kas saldu. Ir kadangi man yra 18 metų, tai turbūt gaminimo pradžia yra kokie, nežinau, koks 10 gal metų. O grilius prasidėjo tai su kaimu, nes kadangi gyvenu senamiestį, nelabai ten sąlygos griliai, bet kai išvažiuoju į kaimą, ten grilio vieta ir aura.
Kas nenorės geros jautinos, gero antrekoto arba išpjovos, kur kilas kainuoja 5 eurų. Tai aišku, bet tai nieko daryti nereikia, ten reikia užmest. Skaniausi dalykai yra paprasti dalykai, bet jie, aišku, kad tiesiog daug pinigų kainuoja. Tai mano topas totalus yra jokių išsikalinėjimų, jokių lazdų perlenkinėjimų, tiesiog gera mėsa, ant ugnies tiesiogiai normaliai pačirškinė ir viskas. Ir tada pomidoriukas, ten kukurūzas ar cukinė, nesvarbu. Tiesiog valgai, nereikia net šakutės su rankomis, supjaustais svistuko, dar kažko yra skaniausia. O visi tie dalykai, kurie ganėtinai sudėtingi, ne man. Mano firminis patiekalas sūris, varškės su saulė džiovintais pomidorais ir česnakais. Važiuodamas jau galvojau, kaip aš šoku ant savo sudoroto varžovo, reiškia, krūtinės. Ir galų gale paaiškėjo mums bešnekant, kad mes greičiausiai esam tolimi giminaičiai. Jis gyvena Vilniuje, liktai jo, dabar supratau, bet jo giminių labai daug yra Žemaitijoje. Jis sakė, kai buvo giminių suvažiavimas, tai net, sakė, buvo belenkiek Stasiulių. Tai akivaizdu, kad jie dažniausiai tą rūšis atrandama tik Žemaitijoje. Tai gali būti, kad mes esam labai tolimi giminaičiai. Nuo to tik smagiau bus jį įveikti. Jo, esu azartiškas žmogus. Ir turi turėti visada kozirį kišeniai. Varžovas išties gana rimtas šiandien. Mindaugas iš tikrųjų nedaug ką žino, bet mes su Mindaugu esam giminės. Tolimos giminės iš Žemaitijos. Bet manau, kad pergalę įmanoma pasiekti. Pakovot verta, bet aš noriu, kad bent jau nebūtų mano maistas, kad nebūtų šlykštus. Kad žmonės, kai valgo ir taip ir sako, kad labai skanu, man labai nemalonu. Šiandien esu apstatytas Stasiuliais, Mindaugas kairėje, Arijas dešinėje. Netgi yra įtarimų, kad jūs kažkokie giminės, bet mes tik kiek vėliau aptarsime. Aš tik primenu taisyklės, netrukus jums įteiksiu peilius ir jūs galėsite pradėti kepti sūrius. Ir paaiškinsiu, kas kam atiteks. Tas, kas antras bus, čia antras nuo viršaus, paskutinis nuo pačios, tam atiteks Lidl krepšelis su puikiausiomis gerybėmis. Iš karto Mindaugas nori pasimti. O kas jau iškeps kažkaip geriau, tai tam atiteks 200 eurų čekis apsipirkti Lidl parduotuvėje. Yra dėl ko kovoti, ar ne, vyrai? Norėčiau keisti nuomonę. Kaip tai? Noriu antro prizo. Iš karto? Iš karto. Man bus lengviau, ačiū. Tai štai, peiliai jūs į rankas, būkite atsargus, į aštrus ir galite pradėti gaminti, o aš prie jūsų prie vieno, prie kito prieisiu ir visaip jums ten trukdysiu, kalbindamas ir panašiai. Konkurentui sėkmės. Prašom. Sėkmės. Lygybės nebus, nes kur giminės ten ir peiliai. Tai jūs neturit bendrų kokių nors ten žemės interesų, nesiriboja plotai kur nors ten tėvų senelių, ne? Tiesą pasakius, Arijos pavardė yra jau nuplauta nuo Stasiulių. Jau nebe Stasiulis. Bet tu išaiškinai, dėl to esi mokslo žmogus, išaiškinai, kad mes galbūt giminės esame. Taip, gali būti. Nes ten ta papkė giminės medžio, ten nepriepsi vieną ranką. Toks gražus lietuviškas, žemaitiškas žodis papkė. Papkė, giminės papkė. Tai kaip čia gaunasi? Tai tu esi nesantuokinis jo kažkoks ten pusbrolis, ar kas? O, dabar sunku čia atgaminti, nes čia močiutės, mamos, brolio, vaikų, brolio, vaikų, malkiniai buvo. Atėjo šitasgi, turėjo arklės Stasiulis, pardavė ir susitiko į giminės Žarėnuose, paskui jie Napolių pupiniai, telšiai, plungė jis. Jis Vilniuje gyvena. Tai jis iš to regiono. Ir jis jo pavardė nėra Stasiulis. Ir filialą atidarėm. Bet vis tiek jau galima sakyti, kad prie Stasiulių. Tai va taip painiai atrodo, bet iš tikrųjų mes giminės. Turi sūrio varškės, matau rozmarino guli. Aš galvoju, o gal to sūrio tiesiog taip pavalgom. Labai skanus Lidlo sūris. Su pasakymu, kad tai keptas sūris. Galbūt. Ne, labai gerai. Iš tikrųjų, čia yra viena tokių smagiausių temų, nors man sukėlė tokį stresą. Sūris. Kaip galima iš sūrio dar kažką daryti, jeigu jis jau yra savaime. Toks sviestas, sviestuotas, duona antrą kartą perkept. Bet paskui supratau, jeigu bus, va šito kas iškrito, jeigu bus kamambero, ne kamamberto, kamambero, tada bus paprastas varškės sūris. Žodžiu, darysiu, šitas daiktas bus labiau kaip desertas, o šitas bus kaip desertas ir pagrindinis patiekalas, nes sursvumo gali turėti. Tai bus, žodžiu, toks fromažas, kaip prancūzai sako, tai ir bus ir desertinis, ir nedesertinis. Viskas vienu metu. Ir tu teisingai kalbė apie prancūzus.
Va. Koks prancūzas be batono. Taip, mums reikės dar šito. Kol aš šneku, mano konkurentas jau baigė pagaminti. Einu paklausiu, ką jis gamins, tu gali pradėti. Ar jau ką tu gaminsi? Gaminsiu keptą varškės sūrį su saulė džiovintais pomidorais ir česnaku. Labai gražiai skamba. Ir aš tave sveikinu, tau šiandien gera diena iš tiesų yra. Nes, kiek žinau, turėjai rašyti matematikos bandomąjį egzaminą. Jau ne tarpinį, nes 12-okas, bet bandomąjį egzaminą. Taip, tu nebuvai apšalęs, kad jis yra 12-okas. Aš apšalęs. Tu irgi sakė, jam jūs atėjęs. Aš galvoju, kad mes bendramžiai. Ir pradėjau pasakoti apie kem 6 vidurinę. Bet kokiu atveju linkėjimai mokytojai Indrei. Irmai, bet kokiu atveju linkėjimai mokytojai Irmai. Jis patikimose rankose, jam čia reikės matematikos. Kiek ko įdėti, kaip proporcijas. Kai giminingi žmonės, tai jie daro tą patį darbą, taip pat pradeda. Česnakus lupa. Aš truputį čia tą platų asortimentą prie savęs patrauksiu, kad niekam neužstotų žiūrovams. Man labai kvepia čia tie visi žalamynai, aš jaučiuosi kaip žiedas tarp žiedų. Kaip jums vaikinai sekasi, jo, matau skirtumus iš karto. Mindaugas tai taip smulkiai labai jausto, o Arijas tai tokiom skiltelėm. Skiltelėm, rekeliam, dėl to, kad dėsis ant skiltelių sūris ir dar ant viršų dėsis skiltelių. Bet labai profesionaliai pjaustai. Aha, gerai pjaustai. Aš galvoju, kad tas peilis toks galėtų būti gilesnis, kad taip pjaustyt, bet matai, jis moka. Ar dažnai Ari jau kepi tokį sūrį? Ar čia pirmas bandymas, ar specialiai laidai pasiruošiai? Dažniausiai sūris būna naminis, bet čia tikrai labai panašus į tą naminį sūrį. Ir tie sūriai atvažiuoja iš Žemaitijos, kaip bebūtų. Gal net nebūtų keista, ne, Mindaugai? Nebūtų. Prasideda separatizmo jau idėja. Ir atrodo, kad Vilniui badmetis, nes atveža po 5 tos sūrius. Tai teko ką nors galvoti, daryti. Ir gimė toks receptukas, visai gausi skaniai. Čia jis tavo sukurtas? Mūsų sukurtas, ten truputį vis modifikuotas. O tavo, Mindaugai, receptas yra čia koks šeimyninis ar giminės? Ne, čia mano receptai yra kamamberas, tai yra toks svečių užbėgimo. Kur labai greit. Tu vis tiek čia niekas gal nevalgys per daug, bet kažką reikia padėti, tai pakepi. Bet būna rizika su kamamberu, vieni lydosi, žinai, kai gerai pakaitini folijoje, išsilydo ir viduje jau skistimukas gaunas, kur tik su batonėliu taip opa, arba su lasdelė semi ir srebi. Ir kiti būna, kurie tiesiog dar labiau sukitė arba išsipučia, pasidaro toks kaip piragas. Šitas, pavyzdžiui, paprastas varškės sūris, čia jo česnakiukas, labiau pipiriukai ir rozmarinas ir medaus dar reikės. Tai bus toks salsvesnis daiktas, jis toks patiš ir bus toks, kur sėdė, padėsim ant lėkštės, kai iškepsim ir visi su šaukšteliu semia, medų pamirko. Supratau, kad sūriai yra labai patogus dalykas užkišti netikėtiems svečiams, nes kamamberas dar, man atrodo, labai sotus yra. Ir jeigu jau galvoja svečiai, kad gaus kažkokį antrą patiekalą, tiems štai dar vienas kamamberas. O čia tuo tarpu Arijas sučečkavojo džiovintus pomidorus. Taip, džiovinti pomidorai irgi jis kaip česnakas po apačia ir ant viršaus. Aišku, aliejaus džiovintų pomidorų negalima išpilt. Vertybė čia yra. Vertybė. Kad prieskoniai geriau liptų, reikia sūrį sudrėkintam aliejui. O tu sūrį tiesiai ant grotelių keps ar ne? Dėsiu į skardelę ir tada sūris keps skardelį. Taip, va, prieskoniukai paruoštas. O prieskoniai kokie? A, čia šimtmečių slaptas receptas. Nu... Ta prasme, pipirai ir druska tau yra slaptas receptas. Nu gerai, išduosiu. Matau, čili yra. Ne, saldžioji paprika. Saldžioji paprika, tada citrinpipiriai, džiovinti čiobreliai ir druska. Šiaip nemėgdavau aš tų kaimiškų produktų, man skaniausias dalykas būdavo grietinė iš parduotuvės, nes naminė grietinė, sviestas, šlikštų būdavo. Dabar... Bet tam mačiutė liepdavo išgerti, ką tik primilšto pieno. Ai, podelį. Kažkada esu bandęs tiesiai iš karvės. Neįspyrė? Ne, nu, tu pažinėtės daug gryti, bet nejokauju, nu, iš dabar. Rimtai taip bandė? Taip, tai kas čia tokio. Ir tu taip darei? Nu, aš miesto vaikas. Aišku, man jausmas paskui buvo keistas, bet nepasakos dėl ko. Bet tas žindimo toks jausmas buvo, ne? Dabar kamamberą lengvai pjauni, tokį skrudimėlį padarai? Jo, padarau skrudimą, pasižiūrim, kas nutiko jam. Kokia priežastis? Dėl kokios priežasties iš čia Lietuvoje. Kryžmai tai suprast. Jo, ir tada aš turėsiu progą į jį dar ką nors įdėti. Prikamšyti, jo. Uždėjom pirmą česnako sluoksnį, tada džiovintų pomidorų. Varškės sūris jau toksai atrodo gerai apsivoliojęs į pomidorų aliejuje. Jo, aliejui.
Dabar, aišku, jį svarbu įtrint gerai. Ir viskas. Ir dėsim dar ant viršaus. Dedam Tokį antrą sluoksnį. jo česnakiuką. Ir dar džiovintų pomidorų ir truputį apšlakstysim dar aliejų. Suprantate, čia viskas yra antiek paprasta. Biški pipiro, biški druskos, tada rozmarino užmesiu ant viršaus. Turi maišytis kažkaip skonį. Nežinau, aš kažką pamiršau. Kažkaip binioji ir kažko dvėjoji. Ne tą, man Gal atrodo. kokio aliejos reikėjo biškai? Sakai, bet lemą riebų, supranti. Nu, nežinau, aš šiaip paklausiu. A, gerai, sakai, žinau. Aliejaus biški. Aš žadėjau, bet galvoju, ant sūrio dar, ant riebalo dar aliejaus. Bet tu įpražiodęs, esi subėgs į vidų. Bet geras aliejus neprapuolė dar, niekam. Kito sūrio receptas yra toks pat. Kas yra geriausi ingredientai, abiems sūriams yra praktiškai identiški, tik prie kamambero aš dar įdėsiu, šalia padėsiu figų džemo įdėsiu. Botaniuk, ai, dar reikės bulką išsikėpti, o dieve tu mano. Ar jūs tuo tarpu googlino čia laiką nusiminėjai? Jo, nusiėmiau laiką. Ar googlinai? Ne, recepto čia neišgooglinsi, jo man atrodo net neras internete. Žiūrėkit, kokį metodą sugalvojau. Na. Pašildau šaukštą, Taip. kad medų galėčiau pakabinti lengviau. O čia tai gudrybė. Labai geras, kaip sako lietuviai, tipsas. Dabar įvyks tokia, kaip čia, performances. Rozmarinas. Rozmarinas paslėpia visas klaidas. Tai čia matau pas te du tokie UNESCO saugomi lietuviški Taip. patiekalai, varškės sūris ir medus, o čia jau tokia Taip, čia yra invazija. lietuviškos rūtos pusbrolis. Rozmarinas. Čia dar vienas patarimas šioje laidoje, labai, kad nereikia tos sintetikos chemijos, va, imi žalumyną, patepi ir viskas. Žiauriai tokią gerai. šluotelę pasidaryti. Gražu. Jauksta šunta. Vidus jau Viduje- man atrodo leidžiasi, jau Jo vidus leidžia, tai yra gerai. aliejus dingo. Aliejuko nebėra. O, sakai, gerai, sakai, kad aliejus biškai reikia. Nu dar čiut-čiut. 3, 2, 1. Dėdį. Važiuoja. Pakopa išėjo. Du hast mich. Sprechen Sie Deutsch? Ein bisschen. Wow. Nu bet blemba. Nu, bet gerai. Gerai. Nepatinka man. O kvapas koks? Česnakiukas. Gerai, taip eina. Man nepatinka jo sėkmė. Nes neturiu kur kepti batono. Žinai, kaip grilininkai, biški parestinti. Tai jo grilis laisvas gali pasiekti. Jo, gali. Čia turbūt neprieštarausi. Kokia? Čia, giminė yra vis Kur tiek jau gimėjom, viskas. kur augom, kur žemė šventa. Mindaugai, tik aš iš tavo duoną, žinok, neatsakau. Jo. Jūs galit kartu Gerai, pabūti, ačiū. kaip giminė susitikę. Kaip tik jaučiu kažkokį svilėsių kvapą. Ai, ne, dar normaliai. O, šitas jau biški jo. Bet žiūrėk, toks gražių užuomina, to jis padeda. Jo. Kad nesidegti. Hebra, žaisim žaidimą valgoma, nevalgoma. Atneškit sviedinį. O, gerai. Čia O buvo dėl to, kad atsivertė dugnas truputį ir pasimatė, kaip jis atrodo. Tai nėra deksnys. Tai aš pasakyčiau, atrodo panašiai kaip burlaivis su nevalytų dugnu po sezono. Bijokit ne peilio šakutės, nes iš vieno durys, durio keturios skylės. keturias skylutės. Jo, čia Nu. 4 durų. Jo. 4 durų į šakutį. 4. Visais. Gal tu imk šaukštą. Jeigu toliau taip varysi, tai gausi, reiškia. Vytarai, seni pažįstami esam, tylėk. Tyliu. Noriu pasakyti, kad dar vienas laidos tipsas, kaip paslėpti foliją. yra. Ir pakišt po patiekalą. Pradėsim gal nuo tavęs, Mindaugai. Anksčiau pradėsim, Prisijunk, čia įrankiai. anksčiau sėsim, anksčiau išeisim. Taip, primink man, yra Tai saldus. čia yra salsvesnis labiau. Tai pirmą ragaut kamembero. Tepk. Tep. Ir, Oi, atsiprašau. Trau. ir šitos Užsidėt. marmalo. Tai taip, va, teisingai Ir darau. gal iš viduriuko labiau bandyk. Aš sakyčiau, aš šonus netgi kartais palieku labiau iš viduriuko. Visai nevalgai. Nelabai valdo. Agaža. Čia toks vieno kasnio Jo, mindauginis. tokio Mindaugo kasnio. Kvepia tai labai skaniai. Tikrai. Tai turi pažįsti, taip gerai tą Vytaro šlaidų visų. Valgoma. Šiaip Vytaro frazė yra skanu. Tarsi, tai kad tu jau beveik prarėjai, tai kaip bus nevalgoma. Gal ne. Toksai iš pradžių, sakyčiau, yra
degėsio skonis, o po to grįžta poskonis kamambero. Taip, čia taip ir turi būti, žinok. Jo. Čia aš derinau 2 dalykus. Yra 2 stichijos pas mane. Yra ugnis ir karvė. Čia kaip rosbifas toksai. Gerai, imu įrankius, tu irgi einam pas Arijų. Dar pomidorą tada greitai. Skanu. Man mano skanesnis buvo. Mindaugai truputį nesusidoroja su temperatūriniais režimais. Truputį. Nu, lengvai paskrudo ir perkėpė. Ir manau, kad jis labai pravers šis krepšelis pasibandyti dar. Ačiū. Įtariu, kad tai yra antra vieta, taip? Nu, tai prizinė, bet kokia. Prizinė. Ačiū labai. Sveikinu. Jos ir siekiau. Ne, viskas, norėjau pirmą vietą užimti. Ir Arijui atitenka nugalėtojo kortelė, 200 eurų čekis, apsipirkti Lidl parduotuvėje. Dėkui. Sveikinu. Arijau, sveikinimai. Iškeitai matematikos egzaminą į puikią patirtį 200 eurų. Beje, tavo sūris tikrai buvo skanus. Tai buvo laida Lidl Grilio talentai sūrių tema. Receptus ir laidos įrašą galite rasti tv3play.lt arba Lidl Lietuva YouTube kanale. Ačiū už dėmesį, tikiuosi jums taip pat buvo skanu ir einam kepti. Iki. Laidą pristato Lidl. Nes su Lidl kiekvienas gali būti grilio talentu.